Esu įpareigotas perskaityti Kauno vardų priesakų sąjūdžio delegatams. Pirma, Lietuva turi leisti savo pašto ženklus. A. Ženklas davėsi Girėno skrydžio 55 metų paminėti. Ženklas sąjūdžio įsikūrimui paminėti. Ženklai su tautinė Lietuvos atributika. Lietuviškas tarptautinis oro pašto kokoso ženklų. Pašto ženklų serija su kloku darėsi Girėno skrydžio 60 paminėti. Sąjunginės reikšmės LTSR kurortuose Lietuvos gyventojai sezono metu skirti ne mažiau kaip 70 procentų sukėlato sumaitinimo. Leisti laikraštį, kuriame būtų spausdinami straipsniai paimti iš užsienio lietuvių spaudos. Lietuvos civilinės oro laivyno valdyba privalo organizuoti tarptautinius reisus į vakarų Europos šalis, taip pat privalo turėti savo emblemą. Penkta. Dar vieną Girėną paskelbti nacionaliniais didvyriais.